Labas rytas visiems. Slenka, bėga mano dienas, kaip fantastiškam kine. Gal tai sapnas, o gal ir ne, bet dienelė slenka taip, kad aš nepastebiu. Kadangi po darbo aš važiuoju ir būnu pavargęs, tai padarau minimaliai darbų, bet visada prisiverčiu kažką tai padaryti, kad nestovėtų darbas, bet mažai, bet kažką padaryti. Tai liko visokios smulkmenos, kurios man, galima sakyti, labiausiai nepatinka, nes nuo jų nesimato atlikto darbo. Tai šiandieną pas mane liko užbaigti rozetės 2 sumontuot, kadangi pritrūko. Perkelt radiatorių, aš tai pagalvoju, šis radiatorius labai didžiulis. Ir iš praktikos galiu pasakyti, kada virtuvėje mes darom remontus, ne visada, bet dažniausiai, jeigu stoja galingas radiatorius, tai jo neužtenka baldų spintelėm atidarimo atstumo. Ta prasme, kada stovės baldas ir atsidarys pas mus, taip atsidarys spintelės, tai neužteks vietos. Tai ką aš padarysiu, man reikia jį pergrįžti ir perkelti kuo įmanoma arčiau, bet kadangi kuo įmanoma arčiau aš prikelsiu ir pas man čia nelygų, man reikia jas išsivesti viską su alkūnėm. Man reikia minimaliai jau išlošti vietos, kad galėčiau jau atidaryti. Čia man reikia čia kaip minimum man reikia 1,15 m ir ne mažiau. Kadangi 60 bus spintelė ir 50, sako, atsidarinės jos, bet taip išvažiuos. Tai 1,10 m, tai vis tiek 5 tomus rezervą reikia palikti. Tai man reikia į tenai. Tai ką aš šiandien darysiu, nuimsiu, pergrįšiu, uždėsiu ir jau bandysiu jungti. Jeigu užteks man visgi aukščių, nes liks labai nedaug, va tiek kažkur liks. O kadangi čia nelygų, tai ne faktas, kad ir nepasijungs. Bet paėmiau alkūnės, bandysim. Vienu žodžiu, manau, kad padarysim. Sekantis žingsnis. Jūs aišku nežinot, bet pas mane jau yra nupirktos diena naktis, galima sakyti, tokias žaliuzės virtuviai. Mes jas užkabinsim čia nais. Ir užkabinsim dieninės užuolaidas. Po to, kokie dar darbai laukia, aš dar bandau suprasti, kokių dar čia trūksta. Po tokios smulkmenos kaip apsiūt vamzdį aplink grindis, apačioj ir viršuj. Apačioj 20 vamzdis, ten aš turiu, o viršuj colinis. Tokio plasmasiuko aš neradau, bet kačiukas mane duoda šnekėti. Bet aš nupirkau, bet kažkam gal reikės, yra va tokie va. Hebra yra va tokie. Balinis vožtuvas va toksai yra, skalbimo mašinų. Ir ten komplekte būna. Tu aš įsuksiu. Va toksai va yra komplektas skalbimo mašinom, balinis vožtuvas viduj stovi. Bet jisai turi savyje tokį uždangalą. Tai va tas uždangalas man tiks čia nais. Vat, labai gražiai, nes tokio atskirai didumo colinio aš niekur neradau, tai perku visada atbuliaką skalbimo mašinom, nes komplektai jisai va tai va būna. Ir idealiai tiks čia nais. Tai va, dabar aš čia biškį pasivaliau, vakar vakare aš irgi grįžęs užakrilinau, kampus čia visur, lubas ten užakrilinau. Ir šiandieną galėsiu jau šitas vietas dažyti. Kadangi jos yra išblukusios, mes valėm, vis tiek jos tokios yra pageltusios su laiku, nes langas vienas iš pirmųjų plastikinių. Būt gerai būtų pakeisti, bet jau tie būna remonto biudžetas jau labai traukėsi, kaip mano, suprantat kas. Ir man reikia sutaupyti pinigų, tai langą paliekam dar jisai nėra toks blogas. Tai padažysiu, atnaujinsiu spalvą. Čia senos skylutės, reikės galbūt jas, jeigu ką, užpakliuot. Aš turiu tokio guminiam užpakliuot, guminiam šitiem langam plastikiniam, va toks užpakliuot yra toksai. Surasiu Rusiją, jeigu surasiu, parodysiu, tai pas mane yra tokia derva. Galima dar žinot ką paslėpti, bet tik tais jie permatomi yra. Skysti kaitinami klijai, jais galima irgi užklijuot. Tai va taip, dabar man mažiau reikia šnekėti, nes šiandien aš darbą turiu tik tai pusdieniui, laisvas esu, rytoj važiuoju pas Vitalijų klinkeriuot namą, klijuosim klinkeriuką. Jis man padėjo, reikia jam padėti. Ir dar kas laukia, va žiūrėkit, kokie darbai. Langas biškį pareguliuot reikia, prasėdės. Ką nesigana. Va šitas va vietą savadą. Va.
ir reikia tarpus bus užsandarinti. Tai va, šiandieną manęs laukia tokie darbai ir aš tą turiu tik iki 1 valandos, nes po to važiuosiu dirbti. Žmona prašė pagalbos pas ją darbę, tai po to važiuosiu tenai dirbti. O po to po jos darbo važiuosim mes ieškoti. Ko mes važiuosim ieškoti? Kažko tai važiuosim ieškoti partų. Jau galva sukasi, nebepamenu, bet žinau, kad aš noriu maištuvą nupirkti iš anksto ir reikėtų kriauklės. Blemba. Neapsisprendžiam, kriauklę kvadratinė ar apvalę daryti. Va, dilema. Aš norėčiau daugiau apvalios, nes mažiau vietos užima. Žmona nori daugiau kvadratinės, sako, daugiau prie dizaino tiks. Nu, gali būti. Gali būti. Vienžo. Startuojam. Dar prisiminiau, ką norėjau jums pasakyti, vis užmirštu. Pavyzdžiui, kaip pas mane, reikia pataisymus atlikti, špaklės pataisymus. Pačiam kamputį žmona, kadangi pas mane pagrindinis darbų vadovas, tai jinai man čia atėjo, taip žiūrėjo, man tenai, matai? Blogai pašpakliuota, sakau, Vitalija, va čia taškelį geltoni, man padažyta. Tai va čia biški pataisymai. Sakau, nieko savo tu matai, sakau, čiagi žoldas bus. Sakau, ne, varyk tai tvarkyt. Tai dabar prašpakliuosiu, po to padažysiu tos pataisymus. Žiūrėkit, jeigu jums reikia va tokius mažiukus pataisymus ir neturit mentelės, tai ne problema. Paimate elementarę nuolaidų kortelę. Ir va, elementariai. Čia jeigu labai reikia ir neturit su kuo špakliuoti, va. Elementariai, va. Va. Nežinau, kaip ten pastebėjo kamputį. O kas čia mano padėjėjas toksai? Hei, jis vienas jam liūdna. Padėjėjas mano mažas. Nu, ant kopėčių mėgsta sėdėtis. Kopėtėlį va čia užsilipa ir tupi. Gerai, šitą padarom ir varom prie... tada dažysiu čia, kad suspėtų uždžiūti. Tada eisiu prie radiatoriaus. O tuo metu... Ką tu valgai? Bet tas skrandisgi užsikimš tau. Ką tu valgai? Iki įlinda mano krepšį. Įlinda į mano krepšį ir valgo jisai čia. Oi, tu išdykėlis, tu manas. Tu mano išdykėlis. Taip, 1,6 m. Gerai, vienu žodžiu, daug žiūrim, nes čia po kol aš šnekėsiu, tai čia niekur nieko niekas nepasidarys. Ok, o tai vat, draugelis mano. Draugelį mano, koks drąsus, naikam palangės, eik, bet tu aš jau žinok, tu įgręšiu. Tu negali užlipti, nepasieksi. Senas skylutės užvarysimės akrylu.
Stovi prieš šitą radiatorių. Nu pasižiūrėkit, kaip jisai neproporcingai žiūri. Išlenda man už sienos. Taip, aš čia išvedžiau tokiam karakuliam, išlenkiau. Bet žiūri, jisai čia visų pirma per galingas. Ir nelabai gražiai žiūrisi. Čia būtų idealiai koks mažyliukas, kad būtų daugmaž proporcingai. Dėl ko aš anksčiau tokį dėjau? Aš jums nueisiu parodysiu, ką aš padariau. Čia buvo anksčiau žiauriai šalta, bet kada aš kai ką pakoregavau, iš karto šiluma atsirado daug didesnė. Ir kaimynai dar pas mane buvo atėjęs, sako, kaip pas tai čia šilta? Sakau, ir dar čia radiatorius neprijungtas. Sakau, nu jo. O aš apšildžiau rūsio lubas ir va čia pas mane konteinerinė stovi šiukšliadėžių, čia už sienos. Ir čia pro rozetės anksčiau pūsdavo, nu čia rozetė būdavo viena, pūsdavo žiauriai vėjai, tai aš ją apšildžiau visą, nueisim parodysiu. Stovėjau, galvojau, nu at tokiam kurakuliam visokiam, nu taip, aš išlenksiu jį, nes jisai toliau nuveina jisai, va, čia jis išlenda, man neužtenka. Galvojau, nu blemba, gal po to vėliau perdarysiu mažesnį, bet pats gal ką aš apgaudinėjau, kaip jeigu aš padarysiu, taip jisai bus. Tai aš jums norėčiau pasakyti, visą tą laiką už mano nugaras stovėjo naujas radiatorius, bet aš taip pasakyti negaliu. Aš galiu tik pasakyti tai, kad aš sėdau greitai į mašiną ir nuvažiavau, nupirkau patikimą gaminti Thermalux. Pagal galingumą toks, koks čia ir turėtų būti. Tai yra 60-ukas, 22 renovacinio tipo. 60-ukas. Plotis 60, 22. Tai yra ilgis 60, plotis 22. Aukštis tarp pajungimų PM5. Gerai, chebra, dabar nėra kada šnekėti, nes jau stovas jau atšalo per tą laiką, kol aš važiavau pirkti. Tai reikia kuo greičiau montuoti. Nu ką, vėl nuimsiu, vėl išsuksiu, vėl skylės akrilų uždėsiu ir pergrįšiu naujas skylės. Važiuok, chebra. Važiuok. A few moments later. Štai ir viskas. Pakabinau, padažiau, po to antrą kartą dar padažysiu vizdelį. Visio, išcentravo per vidurį. Stoviu, aš dabar man reikia skubiau rengtis ir važiuoti pas mylimą žmoną, padėti ją ten apsitvarkyti. Kai kur šviestuvų porą pakabinti. Ten, vien žodžiu, darbai yra, vien žodžiu, ką aš čia šneku. Sustiksim biškį vėliau, man reikia greičiau tenai, tada grįž ir pratęs čionai visokius smulkius darbus. Važiuojam. Žiūrėkit, aš dabar Rusijai ir parodysiu. Virš manęs randasi virtuvė. Va, žiūrėkit, kaip aš apšildžiu. Manot, puta, papildomai puta, nes anksčiau buvo šalta. O taip pas mane viskas apšildyta. Va čia įėjimas ir varydavo va čia pas mane virtuvė. Mano langai, va, mat mano langas. Ir va čia žmonės darė skersvį svarą. Aišku, įšaldavo kažkiek tai čia apšildžiau. Ir tai parodysiu, kur pas mane konteinerinė. O čia žiūrėk langas ir o čia iš konteinerinė, matot? Šit ką dar pasidariau. Taip, kodas koks ten buvo. Žiūrėkit. O, čia krepšelis. Apšildyta. Čia pas mane, ten rozetė kiaurai matydavosi būtas mano. Šviesa yra. Čia apšildyta viskas. Tai jau tas irgi davė. Ten, kadangi būtas. Po biškį apsišildai ir tas įtakoja. Porą laipsnių ten ir tas jau įtakoja. Čia dar koksai radiatorius didžiausiai stovi. Šilta, turi užtekti. Žmonės sako, koks mažiukas radiatorius, priprato prie tie griozdo. Sakau, nu žiūrėsim, reikės, aš visada galėsiu montuoti kitą, bet sako, tikrai turiu užtekti. O po langų montavimo liko toks vat nedidelis tarpelis. Na ką, nutariau užsisandarinti ir jį persikeliam į vidų ir montuojam žaliuzės diena naktis. Nepamirštum ir dieninių užuolaidų.
Ir žinoma, pavėjom montuoti paskutinės rozetės. The next day. Šiandieną pradėsim taip nuo skaitiklių perkelimo. Kol kas galiu perkelti tik vieną skaitiklį dėl tam tikrų priežasčių, po to papasakosiu dėl kokių. Pasirašiau daugmaž medžiagas, iš ko aš darysiu. Persimesiu šitą vietą, vat. Alkūnė, prailgytuvai, alkūnė ir džeko kranelį. Tai yra džekominis, trumpo brankenėlė. Ką aš dar įsigijau per tas 2-3 savaitės pas mane atėjo? Norit parodysiu? Ogi vandens pratekėjimo sensorius. Iš Aliko. Kitaip tariant, AliExpress'ą. Ir nors šiandien galbūt su jumis ir išbandysim. Aš tokį jau turiu, tik truputėlį kitokį modelį, bet tokį turiu, puikiausiai veikia. Man dvikontaktinės grupės tokios, pasistato ant žemės ir kada vanduo pakliūna, man tai yra tarpelį, vanduo pakliūna, jie užsitrumpina ir automatiškai per Wi-Fi man telefoną ateina pranešimas. Tai aš čia kada viską padėsiu, kažkokį gal bliudelį padėsiu, į bliudelį padėsiu, jeigu kažkas varvės, jį suvarvės ir jis man duos signalą, kad yra nuotykis. Jungsiu aš jį prie vienos bendros sistemos, tai yra Smart Life per Tują. Ir turėsiu kažkokią tai vieną zoną, kurią galėsiu daugmaž, taip sakant, kontroliuoti. Kažkiek tai. O žinot ką, aš dar per tas 2-3 savaitės ką padariau. Ogi mes užsidėjom užuolaidas, sakys, vat pasiekimų užuolaidas uždėjo. Su, kaip čia vadinti, kaip čia lietuviškai karnizai. Hebra, kaip lietuviškai karnizai? Net nežinau. Vien žodžiu parašykite komentarus. Užsidėjau nuostabų, užsisakiau iš Pigų LT. Veidrodį labai tinkantį čia nais. Veidrodį. Matot, Hebra, ką reiškia? Permėgau. Šiandien permėgau. Sakau, veidrodį. Laikrodį. Veidrodį. Visai vycika tau kukų. Laikroduką. Nu. Faina. Ir dar, Hebra, ką aš padariau tavęs. Ogi pilnai atremontavau koridorių. Norit pažiūrėti, kaip gavosi? Važiuoju. Kadangi turėjom spalvos kodą, tai dalį sienų kai kur perdažiau, bet reikės dar viską persidažyti. Žmona sako, aš to užsiimsiu, nu pasižiūrėsiu. Žiūrėkit, dar nenuėmiau juostelį, šitas postoperinės uždengiamas juostelės vietomis. Čia dar bus pas mane užsidengs plintusų, jeigu taip galima sakyti, vėlgi pamiršti, matot, labai daug rusiškai bendrauju, tai va, pamiršti pavadinimus. Tai buvo užsakyti nauji perėjimus lenkstukai. Čia visi nauji plintusai, nuojas pilnai laminatas, žinoma kilimas, staliukas žmona tokį vadinasi, užsimanė nupirkti buvo tokį. Vat, nu, gražu tinka. Va, pačiame staliuko dar turim va tokį vadinamelį. Vakare uždėtis, gražiai šviečia. Teko, kada senus laminatus ardžiau, tai teko nudaužyti apatinę dalį plytelių. Tokio dolomitas čia gipsinis, nenatūralus akmuo. Ir natūralus aš pasirinkau nenatūralų, kadangi čia drėgmės nėra, tai užtenka ir to. Tai kadangi nudaužiau, po to paklau, teko pirkti ieškoti naują. Idealų variantų neradau. Biškelį vat skiriasi, biškį truputį atspalvis skiriasi, bet viskas tvarkoja. Laminatas, kadangi labai platus, tai greit pasikloja. Viskas labai greit idealiai pasikloja. O pas mus dar buvo likę Venecijos kibiriukas. Taip, Venecijos dažų kibiriukas. Tai mes ant senų nieko nedarėm, negruntavom, nieko nebalinom. Ant senų dažų tiesiog užtepėm. Ir koks grožis gavosi. Toksai va didelis nuostabus grožis.
Nežinau, reikia žinokit gyvai matyti, taip neperduoda kamera, aš matau. Ką dar aš dariau, tai kadangi laminatą dėjau, teko ardyt duris stiklinės nuiminėt, po to, kadangi nuardžiau, tai netiko atgal uždėti, nebegalėjau aš tą latakėlį, ant ko duris šitas stumdosi. Tai teko važinėti po miestą, ieškoti laiką, nesvarbu, viskas padaryta, viskas tvarkoj. Reikėjo duris perdažyti, bet irgi duris perdažyti, nes buvo kita spalva. Apakrylinti visus kampus, aš pagalvojau, ką daryti kampus, nes negražus buvo, visur užakrylinau. Tai gavosi labai nuostabi tokia spalva. Architektūra nuostabaus grožio gavosi. Tai kažkur per savaitę čia viską padarė. Padažė žmona per vieną vakarą, o aš po to pradėjau ardyti. Reikėjo, kadangi plintusai dideli, tai čia man jau nebeužlindo. Tai galvoju, koks sprendimas, ką padaryti. Tai tiesiog paėmiau, nupirkau apvadus, mažesnį supjaušiau ir sumontau apvalus papačią. Ir galvoju, buvo tarpelis kai kur, galvoju, ką daryti. Tarpelis buvo, tai čia irgi akryla dažoma ir padažiau tarp plytelės ir apvalų. Ir gavosi taip pat. Durų neuždarom, nes katulis vaikšto į tualetą, čia jau tualetas. Tai tokie darbai buvo atlikti. Dar ką aš norėčiau, čia veidrodį nors galbūt čia ateityje. Ir reikės dar tą sieną, gal šviečia spalvą, padaryti žulį. Tai taip, o mes tada lekiam su jumis į rūsį, uždarinėjam vandenį ir pradedam pjaut vamzdį. Tiesa, ką aš nepasakiau, tai žinoma, per tas 2 savaitės buvo atvažiavęs baldininkas, viską paskaičiavo, išmatavo, brėžinys yra, aš įmesiu brėžinį, kai virtuvė daugmaž atrodys. Kaina gavosi 4,5 tūkstančio, pasirinkom baldus be rankenėlių, tai pas mus bus indaplovė ir žinot, kada yra baldai be rankenėlių, turi būti atitinkami indaplovė, nes kaip jinai atsidarys. Tai indaplovė, vienintelį, ką mes suradom, tai yra Boschas. Boschas ir Nefas yra tokie, bet Nefas kažkoks neaiškus, tai Boschas. Ir čia aš kaip supratau, galbūt aš taip galvojau, užpatentuoti technologiją, kažkodėl tik Boschą radau, kuris turi funkciją Open Assist. Tu paspaudi ir jisai atsidaro. O kitaip kaip tu darysi, baldai tai be rankenėlių. O kaina jos, padėkit manim, galvojau, šokis 350 sugebėsiu surasti, teks permokėti. O ką daryti? Dabar dar galvos skausmas yra pas mane, tai surast kriauklę, kažkokią ypatingai gražią kriauklę su ypatingai gražių maišytumu. Ir chebra tam tikrą spalvą, kuri man reikalinga, nerandu blemba Vilnių. Nerandu aš jos. Vienintelį maišytuvą, kurį aš buvau suradęs, tai yra rubinėta Swan vadinasi, bet tokios spalvos prekyboje jau nebeturi. Bandžiau užsisakyti, man Termitažas 4 kartus vežė, tai iš Kauno, tai iš Klaipėdos ir vis ne tą spalvą pristatydavo. Aš jau taip užsinervau, sakau, kiek aš galiu pas jūs važiuoti. Ašgi nurodžiu ir pirkdamas nurodžiau spalvos šitą ir spalvos kodą nurodžiu, kokio man reikia. Tai kaip čia taip, sakau. Tai vis vežė, po to mane supyka, sako, mes daugiau jų nebesiūsim. Sakau, blemba, aš moku po 3 eurus siuntimą, chebra. Tai vieną kartą tik nuskaičiavo. Kitus kartus siuntė, sako, mes daugiau nebesiūsim. Skoragi aš kaltas, kad jūs ne tokią spalvą atsiunčiat. Tai vienu žodžiu, su to rubinėtą nesigavo, niekur nėra jo. Ir norėjau gulbę tokią su kažkas tokios spalvos panašios, kažkaip kapučinė, kažkas tai tokia. Radau aukso spalvos, bet jis nežinau, ar šį žiūrėsis, galbūt prie sienų ir tinka. Tai dabar toksai mintis, bet radau aš kur jų yra, pasirinkimas, tai žinoma, kiniečiuose, nors tie patys kiniečiai pas mus Lietuvą siunčia. Tai nemanau, kad reikia tai bijoti. Žmona sako, blemba, žiūrėk, kad neužpiltų. AliExpress'e aš radau maišytuvų įvairovę, pilna, tiek. Tai yra mintis galbūt nusipirkti. Nežinau, žiūrėsiu, nes nerandu tokio atspalvio. Tai vienu žodžiu radau nuostabaus grožio kriauklės. Pažiūrėkit, video įdėsiu. Yra nerdienčio plieno. Tai žiūrėsiu, tai dabar aš visas esu apmąstymuose. Kokią kriauklę man sumontuoti. Pradžiai buvo mintis dėti granito kažkokią kriauklę, bet ne, mintis atšoko. Nepatiko, pajudinau, pačiupinau aš ją, plus brangi. Tai tada suradau
Frankė kriauklė. Spalva idealiai tinka, kadangi mes jau turim nusipirkę pagal spalvą. Patys matėt, jau rodžiau, kad stovi indukcinė kaitlentė. Tai pagal tą indukcinę kaitlentę aš Frankė kriauklę randu. Bet kada aš pamačiau nerduojančio plieno, blemba, aš jas įsimylėjau, labai įsimylėjau. Bet ne visiškai tinkami, taip sakant, atspalviai. Ne visiškai, aš noriu idealiai parinkti atspalvį. Yra kaip yra, tai vat visas apmąstymuose, kokią rinktis. Tai vienu žodžiu pamatysite ateityje. Net nežinau dabar kokią, tai viskas bus ateityje. O aš tada ilgai nebeužsišnekėsiu, nes jums turbūt nusibodo manęs klausyti. Važiuojam uždarinėti vandenį. Na ką, šitiem elementariem darbam jum reikės balgarkės, kampinio šlifuoklio kitaip, sriegpjuvės, jungiamųjų dalių, ventilis, mano atveju perfas, įrankiai tokie kaip žabkės, elementarūs linai, apgraužti vieno padaro, po to unipakas kažkur čia pas mane buvo ir žinoma dar vienas katinas reikalingas bus, kitaip nesigaus. Taip, vidavės nesigaus niekur, tai darbai. Štikeliai. Katinai, kada aš ateinu į butus, labai jeigu pajaučia linus, oi kaip jie laižo. Kas mano visą liną aplaižė? Čia tu aplaižėjai, nenaudėlį. Tu liną aplaižėjai. Tu, išdikelis. Važiuojam. Tai ir viskas, kranelį pastačiau, dabar einam, uždarysim, tai yra atidarysim vandenį ir tada toliau žiūrėsim. Čia, aišku, čia vietos matot mažai dabar, karštą vandenį, kada nupjausiu, bus daugiau jau vietos, bet dabar kol kas nėra galimybės man uždaryti vandens, tai šiuo metu mes ką galim, tai dar grubaus valymo filtrą čia tai sumontuosiu, bet prieš tai einu atidarysiu žmonėm vandenį. Po biškį, čia langelės nenuplėšti. Ba mane ir užpils. Bandau dasiskambint, klaust, kada vandenį karštą uždarys. Jau 3 savaitės kovoju, jau galvoju pratilėsiu, bet tiek to galvoju įrašysiu. Va dėl to aš ir negaliu padaryti. Tai hebra užblokavė jiems mano numerį net yra, įsivaizduoja. Tai bandysiu iš darbinio skambinti, iš kito.
Turiu kelis telefonus. Tai į vieną skambinu užblokavęs manęs, tai kitą užkrausiu ir bandysiu paskambinti. Paklaust, kada čionais. 3 savaitės jau, bliam. Jo, nu tada, dėl to taip ilgai ir užsitęs. Aš laukiu, kada ateis vandenį uždaryti. Įsivaizduojat, kažkoks košmaras. Kaip institucijos kai kurios dirba siaubingai. Siaubingai. Much later. Na ką, sveiki dar kartą. Juk kiek aš galiu sveikinti su jumis. Vienu žodžiu, po paskutinio pasimatymo su jumis praėjo kažkur 2 geros savaitės. Jau baldininkas jau neužilgo turi pasirodyti su baldas pas mane. Problema yra, vienu žodžiu. Kaip čia pasisukat, matytumėt, va taip gal geriau. Hebra, niekaip negali jau kiek jau, toj 1,5 mėnesio gero pravėjo, niekaip negali vandens uždaryti karšto. Sakau, uždarykit karštą vandenį, sumontuokit šitą ventilius, kad avarijos metu aš galėčiau uždaryti. Niekaip negaliu dasiprašyti, nėra kam dirbti, įsivaizduot. Jau šnekėjau, jau bariausi, jau ėjau į Fabetą, esu viską nufilmavęs, aš jau pasakiau, sakau, Hebra, kam tarpusavį bartis, nejaugi tokią problemą uždaryti vandenį. Aš visų pirma noriu sutvarkyti santechniką, už savo pinigus, sakau, aš dar ir stovą noriu sutvarkyti, Hebra, kanalizacijos, nes pradeda burbuliuot. Noriu išrinkti, išvalyti ir įdėti naują vamsdelį. Nu, su riebalais tiesiog apie, sakau, aš viską padarysiu už savo pinigus, man tik vandenį uždarykit. Įsivaizduojat, niekaip. Tai aš sakau, Hebra, viskas, nebelaukiu, aš 4-dienį įspėjau juos, aš uždarysiu pats savavališką vandenį, jeigu su jumis neina kaip sušnekėti. Tai sako, nu okei, uždarinėk, įsivaizduot, negali net vandens atvažiuoti uždaryti, tai aš dabar uždarysiu. 2 laiptinės neturės karšto vandens. Ir po to jisai greičiausiai užsiorins. O norint aš negaliu dėl to, kad rakto neduoda nuo šilumos punkto. Sakau, aš pats ir išorinsiu. Patys neduoda ir dirbti neduoda, vienu žodžiu. Taip sakant, ir lemputės vis dar nieko nepakeičia. Vienu žodžiu, problemų buvo, ne viena problema buvo, aš va dabar čia įsuksiu, kad balos nebūtų va čia. Įsuksiu, va, čia tie nulupo, pasižiūrėjo, kad sunku turbūt jiems čia kažką įdėti ventylį ir išėjo. Vienu žodžiu, bariausi, aš su jais bariausi. Sakau, nafik, man jau kantrybės nėra, einu pats uždarysiu vandenį. Tai aš dabar paruošiu, va taip, į pravalą išsuksiu. Kaip pravalą gerai stovi. Ir čia naisuliai. Stovo negaliu uždaryti, teks 2 laiptinės drenuoti. Negaliu pasakyti. Va. Tai va įleidau. Ir dabar uždarysiu vandenį. O ką daryti? Neina niekaip susitarti. O ir čia lempa neveikia, kažkoks košmaras. Tikėkit manim, dabar čia tamsu, aš darau karštą vandenį vandens mazge. Turi pagal viską atsijungti slėgio relė, kad siurbliai išsijungtų. Ir drenuoju čia nais. Tai drenuojasi. O kol drenuojasi, galim biškį paplepėti su jumis. Vienu žodžiu, sakau, Hebra, prieš gerą mėnesį, sakau, durys užklynijo įėjimo, sakau. Vaikai grįžta iš mokyklos, skambino, tėtė, mes negalim į laiptinę, jį turi laukti, kol kažkas išeis iš namų, iš tos pusės atsidarys. Tai kažkas iš kaimynų liežuvėlį užspaudė, kad neužsidarinėtų. Okei, skambinu, sakau, sutvarkykit, į tokį skandalą davė, tai pagaliau padarė. Nu kas čia taip yra, sakau, jūsgi prižiūrite mūsų namą, mes jums pinigus mokam už tai. Užsirakino mazgą, sakau, tada jau vien mazgą duokit man raktą, kad aš avarijos metu galėčiau pakliūti. Ne, raktų irgi neduoda, bet ir patys nieko nedarysim. Trūksta žmonių, sako, Vyti, nu nepyk, sako, nu nėra kam dirbti. Kažkoks košmaras, sakau, dirbti visada bus kam, mokėkit 1,5–2 mokėkit, jeigu reikia. O už 600–800 eurų aišku, kad nieks to neis dirbti. Krūvis didelis. Nu ką, drenuojam, laukiam, kol išdrenuos, įsimpjausim vamzdį. Man reikia ventilį užmės namuose naują noriu ir stovą šitą va mano kanalizacijos stovas. Mato, čia 100 padarytas, o ten jau jis perinai 50 ten bute ir aš noriu jį pakeisti arba išrinkti, išvalyti, kad dar nukelt valymo procesas ateičiai, dar toliau nukelt, išvalyti visą gerai vamzdį. Tai va, bet man reikia uždaryti vandenį karštą, kad aš galėčiau išardyti, nes jeigu aš išardysiu, kas nors paleis ir man viską ten užpils namuose. Tai va taip, Hebra. Ir žinot dar kas, ašgi buvau užsakęs iš AliExpreso
maišytuvą virtuvinį, nes čia Lietuvoje neradau tokį kokį noriu dizaino. Tai žinokit, turėjo ateiti man ketvirtadienį, čia prieš 2 savaitės, per DHL. Sako, kas nors jums? Sako, ką nors, tai DHL. Turbūt, galbūt kas žiūri, tai susipratėjo, ne? O, taigi nukrito lėktuvas. Taip, hebra, nukrito lėktuvas su mano maišytuvu. Turėjo būti ketvirtadienį, aš penktadienį skambinau, jau man įtarimas yra. Kažkaip taip atskaičiavau, blemą, kažkaip labai panašiai, kad gali būti mano maišytuvas. Vienu žodžiu, parašiau kiniečiam, numečiau linką dėl to sudužusio lėktuvo. Sako, no problema, išsiųsim kitą. Ir žinokit, kaip dabar iš AliExpresso greit keliauja. Kaip greit keliauja maišytuvai. Nu, apskritai maišytuvai, kaip greit keliauja prekės iš AliExpresso, tai šis super. Tai vienu žodžiu atsiuntė, gavau šį. Tai aš jums parodysiu, koks atėjo. Ir aš kokybė patenkintas. Tik tai šlangelės padėsiu, kitas dėl visą piktą. Kokybiškesnės nupirksiu itališkas. O šiaip kokybė tikrai tokia. Patvari, sunkus, geras, metalo daug. Na, žiūrėsim, kaip tarnaus. Ok, pakol drenuojasi. Einam mes. Į namus žiūrėsim, kas ten. Taip, dabar darysim. Turi nebėgti, jeigu dar. Dar yra vandens, ok. Laukiam, reiškias. Va, žiūrėkit, net čia patenka riebalai, matot jau kaip kyla. Pas mane pro viršų net varo jau. Tai sakau, reikia valyti stovą. Išardysiu, paleisiu, praplausiu dar ir pročiai. Nu ką, paleisim ir matysim, kad dar baigsis vanduo dar. Pakankamai stipriai bėga. Man karšto vandens čia prisuks. Matai, kas darosi. Kaip kilt pradeda. Riebalas kažkoks taip. Taip, kol įsidrenuojasi, hebra. Šį dar prasiplausiu, aš jums parodysiu. Maištuvas koks atvažiavo. Štai mes pastatysim daviklį po to. Perjungsim. Žiūrėk, kokia dėžė didžiulė. Matot? Pažiūrėk, koks maištuvas. Net piršinės reikia nusinti purvinas. O. Pažiūrėkit, koksai daiktas. O. Normaliai, a ne? Man kaip tik tiks prie baldų, prie sienos. Jisai, žiūrėkit. Čia nusiema, reguliuojasi, gali reguliuoti. Net laužiai, tai kiek stipriai, kiek jėgos turi. Sumontuoja, knopkė čia, gali purkšti į purškę arba pro vidurį, arba pro šonus. Ir žinot, kiek toks daiktas kainavo? 7 eurus. Sakys, ką čia iš Kinijos pirkai? Pas mus kebra, pasakysiu jums, didžioji dalis kranų iš Kinijos. Tai vat, geras daiktas, bent tai vizualiai ranką paėmus. Tvirtinas, dvigubas tvirtinimas, ta prasme, dvigubas tai yra užsisuka žvaigždutė ir papildomai dar varžtais gali užveržti. Tai žarnelės tokios, šiaip savo, man nes nepatiktų. Tai aš vis tiek keisiu kitas visas štumbus žarnelės komplektą. Tai aš jas vis tiek pakeisiu, kokybiškesnės stališkas uždėsiu. Sakysi, dėk metalinius kokius vamzdelius, ne. Geras žarnelės yra gaminamas, tiesiog pirkit geras. Nu, ilgai dar čia jisai, o jau silpniau bėga. Liuk, laukiam.
Ką norėčiau pakomentuoti, kad karšto vandens skaitiklis biškį, sakyčiau, aukštokai stovi. Paklausimui bus stalviršis. Čia bus kriauklė. Nu šiaip turėtų įlyst. Jeigu neįlys, galima iš šalkūnį išlenkti ir jungti va taip šonu. Bet pagal viską, nu kiek čia... Nu... Žiūrėsi, pas mane kriauklė bus va taipais ir čia išlenkta bus. Tai čia bus tuštuma, tai turėčiau pajungti dar. Žiūrėsiu, vienu žodžiu. Jeigu kas bus blogai, aš jį nuleisiu žemiau, išsuksiu tada grubaus valymo filtrą. Bet aš juos sumontavau, nu tegul būna. Jie vis tiek šiukšlės sulaiko. Ok, dabar mažiau kalbų, daugiau darbų. Einu paleisiu vandenį. Ir tada ką aš padarysiu, čia iškart sumontuosiu atvadą dar indaploviai. Kadangi čia indaplovės, tai dar reikia sumontuoti atvadą indaploviai. Tai ok, dabar lėkiu, leidžiu vandenį. Kur čia kita? Nematau. Po biškį leidžiam, kad šlangelių nepaplėšytų. Štai viskas galima užsukti. Ir žiūrim. Čia biškį reikia daveršti. Gal norėsiu vandenį, po to pasiimti čia, ką prisipilti, gal aš čia paliksiu kol kas tą šlangelį čia. Tegul nebuvo. Pildosi gerai. Sakysit, žiūrėkit, kaip kreivai, sakysit, Vita, ko taip kreivai, žiūrėkit. Mat, vienas biškį ten, kitas biškį ten. Čia jau hebra kaip vamzdžiai iš sienos išvirinti išeina, taip jau ir atsistojo man viskas. Ok. Prisipildys po biškį, spaudimas sukils ir žiūrėsim tada. Tada jeigu viskas tvarkoj, skambinsiu Fabetą, sakysiu, eikit, orinkit sistemą. Pats galėčiau padaryti, bet va traktų nėra, tai. Taip, dabar ką mes darom? Susitvarkom daugmaž. Ir galim atvadą susimontuoti į indaplovę. Kranelį pasitysiu, kokį trišakį turiu, aš matau. Va, trišakį turiu kažkokį. Geras žalvarinis irgi. Ir montuojam. Noriu parodyti, hebra, koks raudas vanduo bėga, žiūrėkit. Taip, indai pas mus, kadangi virtuvės nėra, tai plaunama kur kitur. Žiūrėkit, koks raudas vanduo bėga, matot, nevalo filtrų nieks. Apačioj, gizirikų nieks nevalo. Baisu. Na štai ir viskas, o kita dalis bus jau užbaigiamoji. Pažadu.